Sveiki klausytojai, mes pradedame mūsų antrąjį pažintinį maršrutą Vilniaus kalvos. Su jumis yra architektas Maksimas Zacharovas ir... Gidė Rasa Aleksaitė. Abu nauji vilniečiai, abu netolimi kaimynai, taigi savo mylimą naują Vilnią mes jums dabar ir pristatysime. Ir ši virtuali ekskursija yra rengiama tokių, na, gan neįprastų naujų būdų, kaip na, audio gido būdų su vaizdais. Tai, na, kad jūs galėtumėte nukeliauti į skirtingas naujosios Vilniaus vietas, neišėję iš namų. Taip pat norime priminti, kad esame išleidę žemėlapį 18 metais ir šiemet, šių metų galą išvydo visiškai nauja laida žemėlapio, yra šiek tiek pataisyta, patobulinta. Na ir šis visiškai naujas maršrutas yra taip pat, jūs galite jo objektus visus rasti ir šiame žemėlapyje, bei galite aplankyti visiškai savarankiškai, vadovaujantis saugumo visais reikalavimais šios pandemijos metu. Na, šeimomis, arba po du, arba visiškai atskirai po vieną žmogų. Arba su šuniukais. Arba su šunim. Aplankyti tas vietas. Tai va, na, šitas maršrutas, mūsų antras maršrutas, jis vadinasi Vilniaus kalvos. Maršrutas šiaip pakankamai ilgis, beveik 6 kilometrai. Mes aplankysime 10 objektų ir pagrindinis tikslas yra šio maršruto aplankyti vaizdingiausias vietas naujosios Vilniaus, būtent gamtiniu aspektu, nes tai yra Vilniaus upės slėnis, tai yra buvusios istorinės didikų valdos Rokantiškės. Ir taip pat mes pamatysime ir, na, pamatysime vaizdus Kučkuriškių popieriaus fabriko, pirmojo fabriko Lietuvoje. Aplankysime taip pat ir Pilies kalną ir pamatysime, na, įvairius gamtinius objektus. Na, va, mes matome maršrutą, kuris driekiasi kaip tik Vilnelės slėnių ir per patį maršruto vidurį matome Vilnelės nuo užtvankų susiformavusi tiesiog Rokantiškių tvenkinį. Ir jeigu matote apačioje Rokantiškių piliavietė ir jeigu nu truputėlį nuo Rokantiškių piliavietės dar truputėlį į dešinę pusę, Maksimai, uždėk rodiklytę, va čia yra Strielčiukai. Ir Strielčiukuose yra Rokantiškių piliakalnis. Aš norėčiau, kad nesumaišytumėt su piliaviete. Tai vat, Rokantiškių piliakalnis yra šiaip aukščiausias Vilniaus kalnas, virš 230 metrų virš jūros lygio, 236, man atrodo, metrai virš jūros lygio. Ir šita visa pietinė pusė, tai yra nuotraukos apačia, tai yra, mes jau galima sakyti, paskutiniojo ledyno nebepaliesta teritorija. Taigi noriu jums pristatyti Vilnių dar vienu aspektu, geologiniu aspektu, tai yra vienintelė Europos Sąjungos sostinė. Nežinau, kaip pasaulyje, bet tikriausiai nėra kitos tokios sostinės ir pasaulyje, kurią į dvi dalis dalintų du paskutinieji apledėjimai. Tai yra priešpaskutinis, kuris vadinamas Medininkų, ir paskutinis, kuris vadinamas Nemuno apledėjimas. Taigi, kai kada prieš 195 tūkstančius metų atėjo prieš paskutinis Medininko apledėjimas, tai buvo visa Lietuvos teritorija, padengta maždaug taip, apie 2,5 km ties šiaurinė, ties Biržais. Ledyno storis buvo apie 2,5 km, ties Vilniuje buvo šiek tiek mažiau. Na ir Medininkų tas prieš paskutinis apledėjimas atsirėmė į Naugarduke esančias kalvas. Taigi netgi galima sakyti, kad senosios Lietuvos teritorijos, Lietuvos didžiosios kunigaikštystės teritorijos, mes turime trijų apledėjimų ribas. Naugardukos yra trečias apledėjimas, tada Medininkai yra antras nuo galo ir Nemuno, tai yra mūsų, sakysim, Vilnelės slėnis. Taigi stovint ant Kučkuriškių piliakalnio ir žiūrint į Rokantiškių piliakalnį, mes matome Vilnelės slėnį, kuris skiria du paskutinius apledėjimus Medininkų ir Nemuno ledynmečius. Na va, ir kai traukėsi paskutinis Nemuno ledynmetis prieš 25 tūkstančius metų susiformavo, 18 tūkstančių metų maždaug prieš mūsų laikotarpį pradėjo tirpti. Ir tada, kai jisai besitraukiant, formavo Vilnelės slėnį, formavo visas Raguvas, formavo viską. Tai va, paskutinio ledynmečio nepaliestos liko aukštasis Pavilnys, Guriai ir Rokantiškės. Bet ne Rokantiškės tos, kurios yra prie kapinių, bet tos Rokantiškės, kurios yra piliavietė. Ne, Rokantiškių piliavietė.
Dar norėčiau pasakyti irgi, kas galėtų pasakyti, kokie gyvūnai buvo, sakysim, autochtonai Lietuvoje. Tai paskutinio apledėjimo metu, tai sakysim, prieš 25 tūkstančius metų, tai buvo mamutas, šiaurės elnės, avijautis, gauruotasis raganosis, rudoji lapė, miškinė kiaunė, barsukas, bebras, voverė ir briedis. Taigi, va, atsitraukus ledynui, mes turėjom šitos gyvūnus ir mes galim sakyti, kad pati seniausia gyvybės forma, nu, žinduolis, sakysim, aišku, prieš pasirodant medžiotojui, kartu su medžiotojais, pirmykštėmis gentimis, tai ir buvo va, šitie gyvūnai. Taigi, jeigu matome voverytę arba matome laputę, tai žinom, kad jinai turi pilną teisę gyventi mūsų miškuose, kadangi apsigyveno čia besitraukiant ledynui. Tai va tokia būtų gamtinė teritorija ir iš tikrųjų, kai kas nors jūsų klaus apie, ką galite pasakyti apie Vilnių, apie Naują Vilnią, tai tiesiog galite pasakyti, kad čia buvo sandūra tarp dviejų paskutinių Europos apledėjimų. Taip, ir mes pradedame maršrutą ir šiaip yra patartina pradėti maršrutą nuo Rokantiškių užtvankos, nes na, prie Rokantiškių užtvankos yra patogus parkavimas automobiliams, taip pat galima viešuoju transportu nuvažiuoti iki šios vietos, tiek iš Naujosios Vilnios, tiek ir iš Vilniaus pusės, iš miesto pusės. Na ir pasitinka pirmas objektas, tai yra užtvanka. Rokantiškių užtvanka buvo pastatyta 1823 metais. Ir ji buvo skirta vandens padavimui į Kučkuriškių popieriaus fabriką. Ir taip pat yra labai svarbu paminėti tai, kad Rokantiškių tvenkinio dalyje yra labai daug užpelkėjusių salų. Ir didžiausia iš tų salų yra 7000 kvadratinių metrų ploto. Ir taip pat ši vieta yra populiari baidarių pradžios vieta, tai yra kaip ir startinis taškas. Plaukiant link Vilniaus miesto. Aš dar norėčiau, kad atkreiptum dėmesį, parkingas nepasikeitė, per virš šimto metų parkingas nepasikeitė, tik tai čia priparkuotas arklys su vežimu, o dabar mes matom priparkuotus automobilius, taigi yra dalykų, kurie nekinta. Taip, tai vat ir tą patį fiksuoja ir nuotraukos darytos iš oro, iš paukščio skrydžio ir mes matome tą pakankamai vaizdingą, žalią tą tokį vaizdą užtvankos. Na ir to tokia visai populiari vieta tiesiog atvažiuoti ir pasigrožėti tokią gamtą. Iš tikrųjų, to būtent ledynmečio sandūro įtakota. Taip pat šalia yra Naujosios Vilnios pilkapynas. Tai Rasa gal daugiau papasakos, nes jo, labai išnagrinėjęs iš šitą klausimą. Mano, sakysim, viena iš mylimųjų temų, viena iš arkliukų, būtent senieji lietuviškiai tikėjimai, baltų tikėjimai. Ir mes, kaip šnekame, būtent labai dažnai ten galime matyti, kad per didžiosius virsmus, tai yra šventės, kada diena susilygina su naktimi, tai 12 valandų diena, 12 valandų naktis, tai yra rudens lygiadienis ir pavasario lygiadienis. Lietuvoje vis dar esama senųjų tikėjimų išpažinėjų, tai jie susirenka ir lygiai taip pat per vėlias. Tai vat, sakysim, noriu pasakyti, ten užlipus ant piliakalnio, visų pirma, mes randame 4 pilkapynus, tai yra iš tikrųjų archeologinės vietos, jos buvo kasinėtos 19 amžiaus pabaigoje, jos buvo kasinėtos lenkmečių, tai va šitais laiptais užlipus į viršų. Į piliakalnį, ant jo viršaus atsistojus, mes galime matyti Vilnelės slėnį ir kitapus į kalvas, į kurias buvo atsirėmęs tas būtent ledynas. Tai va čia šita mūsų pusė, kurioje mes stovime Nemuno ledynmetis, ana pusė Vilnelės būtų Medininkų ledynmetis. Na va, ir tada tiesiog noriu jums papasakoti apie vėlės. Tai mes, pavyzdžiui, vėlė, ar ne, visi žinom, kas yra vėlė, tai tas, sakysim, darinys, žmogaus, kuris lieka mums numirus, kai mūsų tą žemiškąją kūną kažkaip tai arba sudegina, arba pakasa, mūsų vėlė tada turi ieškoti vietos, kur savo prisiglausti. Taigi, su vėlė vėlgi mes susijame, turime labai daug žodžių susijusių su vėlė. Tai visų pirma, kas galėtų pagalvoti, tai vėliava. Tai yra veltinis, tai yra vėlinis, tai yra vėlėna, tai yra velnės, kuris buvo velinas, tai yra vėlu. Tai yra visas tas metas, kada saulės nebelieka, kada šviesos nebelieka ir kada
gamtoje pradeda vyrauti tamsos jėgos. Nors mūsų senovės, aišku, protėviai tikėjo, kad vėlės tai nėra tie blogieji, bet vėlėms reikia visą laiką ką nors duoti tam, kad jos būtų tau palankios, kad jos būtų teigiamos. Tai reiškia, reikia užkurti laužus, reikia nulieti vyno, reikia palikti podinėlę su taukais, reikia dar ką nors tokio. Tai va, ir būtent rudens lygiadienis buvo perėjimas iš perkūno, iš vasaros laiko į velnio laiką, į velnio laiką. Tai va, ir ten ant to piliakalnio, aš manau, kad ir iki šiol yra vykdomos tos visos slaptos perėjimo apeigos. Vėlgi, kaip ir sakėm, ten yra keturi pilkapiai. Pilkapiai tai yra degintiniai, iki 5-6 amžiaus tai buvo tiesiog laidojami nedeginami kūnai žmonių. O nuo 5-6 amžiaus jau maždaug iš Rusėnų pusės atėjo indoeuropietiškoji tradicija deginti numirėlius. Na va, ir atėjo kartu netgi su tokia legenda, iš Rusėnų yra užrašyta, tai yra sena indoeuropiečių legenda, kuri vadinasi Žinio Sobiaus mitas, užrašytas metraščiuose 1261 metais. Na va, ir jis pilnai atsako į klausimą, kodėl pradeda deginti žmonės. Tai tiesiog, aišku, kada istorija irgi buvo pasakojama per naratyvus, tai ateina sūnus į pragarą, pavakarieniauja su tėvu jau mirusiu ir padaro jam guolį žemėje. Nu, tėvo, sakysim, vėlė, ne, guolį žemėje. Vis norėdamas paklausti, kaip sakysim, kaip tėvų, kur geriau miegoti, nes jis labai rūpinosi, kad jo vėliai būtų patogu, kad vėliai būtų gerai, kad negrįžtų atgal į žemę, netrukdytų gyventi gyviems. Tada ryta tas sūnus klausė, tėvelį, sako, ar gerai miegojai? Tėvas ir atsako, ak, kirminų ir šliužų ėdamas buvau. Sūnus suprato, kad nelabai jam gerai buvo ten miegoti. Tada kitą naktį įtaiso tėvui guolį medyje. Sako, tėti, ar gerai miegojai? Sako, ne, bičių ir daugybės uodų ėdamas buvau. Suprato sūnus, kad ir medyje nelabai patogu tėvo kūnui buvo ilsėtis. Trečią naktį pataiso jam guolį ugnyje. Sako, tėti, ar dabar gerai išsimiegojai? Kaip kūdikis lopšyje, saldžiai išsimiegojau. Taigi, va, tas rodo, sakysim, supratimą, kad ugnyje kūnui nėra bloga, kad ugnyje kūnui yra gera. Ir tai yra senas indoeuropiečių mitas, atėjęs pas mus per slavų gentis. Ir degintiniai kapai, praktiškai pilkapinai, yra daugiau būdingi ir būdingi rytų Lietuvai. Vakarų Lietuvoje yra jų labai mažai, ten yra daugiau, buvo laidojami nedeginti, o būtent, sakysim, užkasti žmonės. Na va, ir, sakysim, irgi mes per pasakas netgi, sakysim, mūsų Sigutė, ar ne, kuri prieš transformaciją į antį pavirsdama, kuri yra senoji pasaka apie pamotę ir Sigutę, ar ne, kai Sigutė skriaudžiama pamotės ir pamotė iškasa prie namų slenkščio, norėdama atsikratyti Sigutės, iškasa didžiulio duobę, į tą duobę priberia žaryjų, ir Sigutė pareidama namo įkrenta į žarės ir sudega, kitą rytą ateina karvė, jei pasidaro gaila, nukrenta karvės ašarą, ir iš tos ašaros pelenuose susiformuoja, atgimsta Sigutė. Sigutės siela, Sigutės vėlė išskrenda antimi. Tai vat vėlgi rodo, čia jau sena lietuviška pasaka, jinai nebeatėjusi iš kitų genčių, sakysim, tai ir vėlgi rodo mūsų senosius tikėjimus, kad vis dėlko protėviams ugnyje ilsėtis buvo labai gerai. Tai va tokia, ir kai užlipsite tada ant pilkapio, ant šito piliakalnio, ten yra tiesiog keturi pilkapiai. Yra suvežti akmenys, ten nėra akmenys, kurie, sakysim, ten būtų rasti, bet tiesiog juos parengiant piliakalnį turizmui, buvo suvežti akmenys ir ant jų buvo iškalti ženklai rasti visoje Lietuvoje. Tai nėra ženklai, kurie rasti būtent toje Vilniuje, tai iš visos Lietuvos surinkti ženklai, kurie iškalti ant dubenuotojų akmenų, ant riboženklių. Va čia mes matome nuotraukoje Gedimino riboženklį, kurio originalas yra Žvėryne. Praktiškai tai galėjo būti Gedimino valdų riboženklis, ar medžioklis poltų riboženklis, ar dar kažkas tai tokio, karališkosios žemės riboženklis. Tai būtent senasis Kučkariškių piliakalnis, tai vat ir turi tokią, sakysim, įdomią labai įdomų pritaikymą ir net užlipus, sakau, atsiveria Vilnelės slėnis, atsiveria erdvės ir ten, jeigu atvažiuosite per rudens lygiadienį, per pavasario lygiadienį, ten sutiksite mūsų senųjų tikėjimų atstovus, kurie švenčia žvakelis per laužą šutinėje, galbūt vyną pila, galbūt kažkokias apeigas rengia, giesmės dainų gėda. Na, dabar perinam prie kad kitos šiek tiek kapinių tradicijos, jinai, aišku, jau nebėra tokia sena laidojimų, tai būtent jau susijęs su krikščionybė. Na ir būtent tai yra senosios naujosios Vilnios kapinės.
Šios kapinės yra būtent pačios seniausios Naujojoje Vilnioje esančios ir na, šiek tiek klaidingai yra pažymėta ta vieta būtent su tokiu kaip ir neriboženkliu, o ženklu rodiklė, kur yra tiesiog nurodyta, kad tai yra bevardės kapinės. Tai na, dėja, bet tai yra iš tikrųjų klaida, iš tikrųjų tai tiesiog yra senosios kapinės. Naujosios Vilnios. Ir čia paminklai datuojami 19 amžiaus pabaiga, 20 amžiaus pradžia. Ir kas yra įdomu, kad katalikai čia kartu buvo laidoti su stačiatikiais, bet greičiausiai tai buvo susijęs su tuo, kad dar nebuvo pastatyta nei bažnyčia, nebuvo pastatytos nei cerkvės, nei bažnyčios. Ir, bet automatiškai jau 19 amžiaus pabaigoje Naujojoje Vilnioje buvo fabrikai. Ir čia taip fabrikuose buvo ir vokiečių, ir protestantų buvo, ir katalikų, ir protestantų, taip, galima taip, taip teikti. Taip. Ir pagal tuos būtent kryžius mes matome, kad yra ir stačiatikių kryžiai, ir yra ir katalikų kryžiai, ir yra netgi užrašai ir kirilica, ir lotyniškai yra užrašyti, būtent pavardės yra užrašytos, taip pat yra ir vokiečių užrašytos. Taip, bet aš norėčiau tada Maksimai iššifruoti, kas parašyta ant šito paminklo. Tai yra paminklas pastatytas pirmajam depo viršininkui, kuris atvyko 19 amžiaus pabaigoje, tai yra 1860 metais, kada buvo pastatytas pirmasis geležinkelis ir buvo prie jo pastatytas pirmasis garvežio tipo depas. Ir buvo pakviesti, aišku, specialistai iš Vakarų Europos, iš Austrijos, na ir atvyksta ponas Aloyzas Mozeris, kuris paskui su sūnumis įsteigė fabriką, apie kurį mes kalbėjome praeitoje ekskursijoje. Na ir tas ponas Mozeris, išauginęs vaikus, vienas iš jų tampa Naujosios Vilnios burmistru, jisai miršta 1902 metais vasario 5 dieną. Tai va čia yra palaidotas pirmojo burmistro tėvas, pirmasis depo viršininkas ir ant šito paminklo yra labai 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 gražus užrašas. Čia ilsisi Viešpaties karalystėje mūsų nepamirštamas tėvas Aloyzas Mozeris, gimęs 1836 metų kovo 4 dieną, miręs 1902 vasario 5. Mes amžiams nesam atskirti, visi esame Viešpaties žinioje, visi vėl būsim sujungti. Tokį gražų tekstą jo vaikai iškalė ant jo paminklo. Taip, ir mes pereinam toliau, na, jau šiek tiek nuo kapinių temos, prie vaizdų temos, tai yra apžvalgos reginių, nes iš tikrųjų, na, tas reljefas, jisai susiformavo būtent to tokiu geologiniu požiūriu po ledynu. Tai mes turime tas buvusių rokantiškių kalvas, mes matome taip pat ir tą buvusių rokantiškių kaimą, galima taip pat tą kaimą, ir jisai kaip ir persipina, susilieja su kučku, su Kučkuriškiu kaimu ir nelabai aišku, kur tos tikslios rybos, bet greičiausiai jau būtent šitas vaizdas, kur matote, tai jau yra Rokantiškių, nes yra arčiau Rokantiškių, na, būtent to pilies kalno, arčiau Rokantiškių pilies. Na ir čia matome tokias kalvas, kurios, aišku, dabar yra daugiau apželdintos ir paėjus Skardžio gatvele galima patekti ir apžvalgos aikštelė. Aišku, apžvalgos aikštelė dar kol kas nėra pritaikyta lankymui, bet aišku, mes tikimės, kad kažkada ir ši vieta sulauks dėmesio ir bus bent jau paženklintas takas vedantis prie apžvalgos taškų. Tai vat vienas iš apžvalgos taškų būtent yra nukreiptas labiau į Belmonto pusę, į Užupio pusę. Matome ir Vilnios upę, o kitas yra būtent apžvalgos taškas, kuris gal labiau yra prieinamas visuomeniai, tai yra būtent apžvalgos vieta, kuri susižvelgia tiesiogiai su Rokantiškių pilies kalnu. Ir taip pat labai įdomu tai, kad čia galima stebėti ir geležinkelį, tai yra traukinio, užsiimti traukinio stebėjimu. Ir Batoro gatvę. Ir aišku, Batoro gatvę. Ir Kojelavičiaus. Taip, ir žodžiu, čia, aišku, žiemą vaizdai yra įdomus tuom, kad geriausiai matosi forma būtent kalvų.
piliakalnių, pilimų, ant kurių buvo pastatytas geležinkelis. Na, o pačioje mes matome tokį Kojelavičiaus gatvės užstatymą, kuris susiformavo 19 amžiaus pabaigoje, 20 amžiaus pradžioje, tai daugiausia mediniai gyvenamieji namai, bet toliau jau judant link naujosios Vilnios šiek tiek ir mūrinių namų atsiranda, bei matome pokario metu pastatytus dviejų aukštų stalininius daugiabučius, kurie savo šlaitiniais stogais tradiciniais neblogai įsipaišo į visą miestovaizdį ir jis yra pakankamai toks tradicinė išraiška. Nerėžiantis akies iš tikrųjų. Čia taip pat matome ir nakties tokį vaizdą. Ir mes pereinam prie apaštalų Petro ir Povilo cerkvės. Tai čia vėlgi matote vieną iš tokių seniausių cerkvės nuotraukų. Čia matosi, kad greičiausiai yra pirmojo pasaulinio karo laikai, vokiečių kareiviai. Ir taip pat atkreipkite dėmesį į bokštelio viršų, cerkvės būtent bokšto viršų. Ir mes matome, kad cerkvė iš tikrųjų neseniai jo, kaip ir aptikau tokį dalyką, kad jinai pradžioje buvo be bokšto, nes iš tikrųjų bokštas buvo tarpukarių bokštelis pristatytas. Bet įdomiausias faktas yra tai, kad anksčiau, kai dar nebuvo cerkvės, tiesiog atvažiuodavo vagonas cerkvė ir vykdavo pamaldos tiesiog traukinių stoties teritorijoje. Sueidavo žmonės, gyventojai ir ten galėdavo atlikinėti savo apeigas. Bet poreikis cerkvės statybai visgi buvo ir 1900 buvo pastatyta tokia laikina cerkvė pradžiai 1908 metais medinė, kurią jūs matėte prieš tai nuotraukoje, vėlgi ir iki šių laikų iš tikrųjų. Kaip dažniausiai būna tas, kas būna pastatyta laikinai, tai stovėm žinai. Taip, tai bet aišku 11 metais buvo pradėta greta statyti šios medinės cerkvės ir mūrinę cerkvę pagal Špakovskio projektą. Ir yra taip aprašymuose pateikta, kad iki 15 metų jau ir mūras cerkvės iškylo. Pats projektas buvo, nebuvo labai tokios kanoniškos išvaizdos, nes pats pastatas buvo asimetriškas, bokštas kylo ne pagrindinio fasado viduryje, bet jo kampe. Tai čia visiškai priešingybė šiai mediniai cerkviai ir greičiausiai buvo cerkvės architektūra, čia vėlgi galima spėlioti, nes iš tikrųjų taip niekas ir nenuvyko į Sankt Peterburgą į archyvus, kur yra tiksli, netgi tiksli saugojimo vieta brėžinių tos cerkvės, bet greičiausiai jį buvo panašiai Basanavičiaus gatvė esančią cerkvę, nes jinai irgi Basanavičiaus gatvė esanti cerkvė buvo, turėjo tam tikros ir modernos secesijos įtakos, jinai šiek tiek kitokia buvo, aišku, ten pati jauniausia cerkvė Vilniaus miesto, šita ir aš 2 metais buvo kaip ir vyresnė, o laikinoji dar vyresnė ir taip kažkaip gavosi, kad laikinoji cerkvė taip pergyveno visus karus. Visus karus. Jo, ir kažkaip sėkmingai stovi iki šiol ir dabar cerkvė aktyviai vysto visiškai naują veiklą, bando pritraukti daugiau gyventojų, išsivystė tokia savotiška lokali labai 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 mikro bendruomenė. Ir labai įdomu tai, kad apskritai Vilniuje medinių cerkvių praktiškai beveik ir nėra. Aš dabar taip bandau prisiminti, kokios medinės cerkvės Vilniuje yra. Kažkaip, bažnyčia yra Pavilnio bažnyčia, Pavilnio, o Vilniuje medininė yra cerkvė. Tai va, čia va įdomus iš tikrųjų klausimas, reikės pasidomėti. Jo, įdomi versija iškelia, taip. Matome, kad cerkvė yra vėlgi tradicinės architektūros, aišku, gaila, kad autentiški langai neišliko, bet apvadai, visos detalės, fasado pakalimai, fasado sudalinimai dailidentėmis, jie išliko. Taip pat matome ir svogūninį kupolą, kuris buvo užkeltas tarpukariu. Ir visa cerkvės kompozicija iš altoriaus pusės, visiškai medinė, jauki. Gal ir būtų sunku pasakyti, kad tai buvo jau 10 000 gyventojų turinčio miestelio cerkvė, nes 20 amžiaus pradžioje buvo jau 10 000 gyventojų. Ne visi iš jų buvo pravoslavai, tačiau visi didžioji dalis buvo. Jo, kokia pusė gal tikrai buvo pačioj pradžioj, nes dar buvo Rusijos imperijos laikai, bet su
informacijos kažkaip stačiatikių bendruomenė nebuvo tokia stipri ir mes turime kol kas tik vieną cerkvę, bet dabar jau žiūrint irgi Naujosios Vilnios sudėtį, tai aišku mažai jau palyginus su tais laikais stačiatikių yra koks gal ketvirtadalis gyventojų maždaug, na kažkur gal dar gal kokie 20% kažkas tokio, toks yra skaičius. Na ir mes pereinam jau toliau prie dūmų fabriko, kuris yra visiškai naujas objektas naujojo Vilniuje ir dūmų prikeltas fabrikas, iš griuvėsių. Kuris ne, nu, jisai yra naujas objektas kaip su šio pavadinimo, būtent, bet kaip dalgių fabrikas. Dūmų fabrikas iškilo labai seniai, tai buvo 19 amžiaus pabaiga, 1880 metai, kai atvyko į Liubeko miesto investuotojas Emilis Poselis, kuris išplėtė čia gamybą. Aišku, anksčiau priklausė šis fabrikas Višvenskiui ir Šerševskiui, bet buvo, na, kaip ir perleista ta visa veikla, kad Poselis būtent išvystytų, aš kaip suprantu, nes jie buvo visą bankrotę, taip, jie pramonę ir jiem reikėjo kažkaip gelbėti savo verslą. Na ir iš Štyrijos, iš Austrijos atvyko 60 specialistų, kurie čia įkūrė dalgių fabriką. Ir šiame dalgių fabrike buvo gaminami dalgiai, vadinami litovkomis. Na, o čia matome būtent dūmų fabriko, buvusio dalgių fabriko virsmą visiškai nauja erdve. Tai vaizdas prieš, tai mes matome užmūrytus silikatinėmis baltomis plytomis langus istorinio geltonų ir raudonų plytų fasade. Matome, kaip galėjo atrodyti, čia tiesiog yra tokia istorinė rekonstrukcija, kaip galėjo atrodyti tas fabrikas iki tol, kol nebuvo nutinkuotas ir, na, praktiškai sugadintas. Sugadintas, na, nu, galima dar pavadinti kaip ir užkonservuotas, nes, na, kartais geriau jau ten užtinkuoti, negu visai nudaužyti arba sugriauti iš tikrųjų, nes įmanoma dar atidengti. Architektas buvo Levickis architektas, bet ne vienas architektas projektavo, nes Levickio projektas buvo 80 metų, paskui 1892 Polozovas pakoregavo šiek tiek projektą ir rekonstravo pastatą. Na ir svarbiausia, reikėtų pažymėti, kad tai buvo šiaip didžiausias pasaulyje dalgių fabrikas, nes šis dalgių fabrikas gamino iki 3 milijonų dalgių, kurie iš buvo... Iš švediško plieno. Jo, kurie teisingai, kurie buvo vadinami litovkomis ir tapo tiesiog didžiausių fabrikų pasaulyje. Ir kas dar yra įdomiausia, kad 1900 metais, dar iki Naujai Vilniui suteikiant miesto teisės, likus tam 3 metam, jau šis fabrikas dalyvavo Paryžiaus parodoje. Tai čia yra medalį, pakankamai jo toks geras buvo pasiekimas. Tačiau, aišku, na, istorija fabriko nebuvo visą laiką susijusi su dalgiais, nes buvo ir kitabiški gamyba. Taip, pirmam pasauliniu karui žengiant į Lietuvos teritoriją, Poselis nors pas buvo kaip ir austriškos kilmės, ar ne kaip ir vokietis turėjo būti, tačiau jis suprato, kad gali jo gamybai grėsti įvairios grėsmės, kad jo įrankius gali susirinkti vokiečiai ir išsivežti atgal į Vokietiją. Tai jisai tiesiog išardė stakles, kurias galėjo išardyti mechanizmus ir išvežė į Peterburgą. Taigi pasitraukus frontui irgi, nu, pasibaigus 1918 metais pirmajam pasauliniu karui, praktiškai gamyba Poselio dalgių fabrike labai labai sumažėjo, labai beveik nebevyko. Ir tada buvo galvojama, kaip, sakysim, ką dar ten daryti, kokius veiklas vykdyti, kad tos patalpos būtų rentabilios. Taigi ten buvo įvairios, sakysim, celiuliozės siūlai, buvo atidarytas baldų skyrius. Turėjo paklausą, inžinierius Edvardas Lange padarė verpalų ir baldų gamyklą. Tada Poselio fabrikus 25 metais įsigijo bankų konsorciumas, kuriam vadovavo Hamburgo įmonė Warburgas. 23 metais tenai buvo pradėta surenkamųjų namukų gamyba, maždaug alitnamiai. Bet tai 1923 metų gamybos, medinio karkaso. Taip. Ir Naujojo Vilniuje yra dar
trys ar keturi namai yra išlikę, būtent vaikštant po senąją Naująją Vilnią, yra išlikę ir jie labai tvarkingai išlaikyti, sakysim, pirminiam pavidale, tuo originaliu stogu, originaliais langais, originaliomis sienomis, būtent 1923 metų gamybos dalgių fabriko namukai surinkamieji. Svarbiausia, kad išliko būtent pavardė fabrikui kurėjo Poselio. Poselio, nes, taip, taip. Nes visur ir reklamose, ir buvo taip pat ir Subačiaus gatvės šeštuoju namu. Turėjo atstovybę jie, taip, buvo, ten... Buvo pavadinimas parduotuvės Vileika. Tai senamistėje buvo Vileikos parduotuvė, kur na, galima buvo turbūt užsisakyti ir pasistatyti, na, ten jo ir langus, nes irgi va, zakladni fabričnis, vnovai Vileice. Vykonanie solidni į priekį, ceniai omerkovanė. Tai vat vienu žodžiu reklama tokia tai gamyklai ir langus, duris, baldus, siūlus, verpalus, na vienu žodžiu bandė išgyventi kažkaip visaip. Ir po antro pasaulinio karo atgaminama, vėlgi atnaujinama gamyba, bet tada čia įsikūrė mašinų, ai, aviliai, jo, ulė, irgi avilius, nu... Kažkaip labai šitas dar jo, Poselio, sakladį fabričinį Poselio, Vnovė Vileicė ir Ulį. Tai va, ir avilius gamino. Taigi čia buvo įvairi pusė gamyba, iškėlus dalgių gamybą į Peterburgą. Na va, ir tada po antro pasaulinio karo atėjus sovietmečiui, tada įsikūrė Pakraskė. Na, tai čia iš tikrųjų jau buvo statybos apdailos mašinų dažymo gamykla. Bet jeigu tu tai pasakytum nors vienam, kuris ten dirbo, niekas tai nežinotų, visi žino, kur tu dirbi, Pakraskiai. Jo, nes, bet kas yra įdomu, tai kad ten yra keletą tokių senų pastatų, nu, galima juos, na, ta prasme, jie tokie yra kaip ir modernistiniai pastatai, bet tai yra tokių istorinių elementų, kaip pavyzdžiui, arkos senovinės, tai... Mes dabar čia šitų nuotraukų neturime, bet galima, vėlgi, aplankius tą fabriką, tai galima rasti įdomių dalykų, nes, pavyzdžiui, yra tvora irgi, bet tai yra jau 80-ieji, 90-ieji metai, 20-o amžiaus, tai yra postmodernistinė architektūra ir, pavyzdžiui, yra tvoros angaliai tokie metaliniai, tai yra tiesiog grašto formos, tai yra specialiai padaryta, tai va tokia įdomi. Buvo kompozicija sugalvota ir dar kas yra įdomu, kad buvo, na, tiesiog įspūdinga garbės lenta, jinai nebuvo visiškai tipinė, nes anksčiau, nu, kaip, tai yra pakankamai masinės tokios, kaip ir masinis reiškinys, nes turėti garbės lentą. Garbės lentą, visos įstaigos, visos institucijos turėjo, bet tas dažymo aparatų gamykla, jį turėjo visiškai kitokią talentą, jinai buvo labai, na, trimatė, nes tiesiog kiekvienas portretas buvo įkomponuota į savotišką neogotikinę arką. Tai va tai buvo labai įdomu iš tokių geltonų plytų. Bet ten ir tas klubas jų vadinamas, ar ne? Ten visai visai tokios įdomios architektūros, ten, sakysim, taip, nėra pats... geros kokybiškos statybos. Ten 2300 berods darbininkų dirbo, ten buvo didžiulė, šiek tiek didžiulė teritorija, didžiulė gamykla, aišku. Nei... Jo, ir įdomu, svarbiausia tai, kad na, architektai kažkaip stengiasi prisitaikyti prie tų senovinių pastatų, būtent dalgių fabriko ir nekuria kažkokių griozdiškų pastatų. Na, o čia mes gal sugrįžtame šiek tiek prie to naujo objekto, tai yra dūmų fabriko. Tai dūmų fabrikas, tai jau yra nauja kultūrinė erdvė, kur susijungia, na, du dalykai. Tai yra alaus bravoras, degustacinė erdvė, na, čia aš jau paminėjau trečią dalyką iš tikrųjų, bet antras dalykas tai yra renginiai. Ir mes čia matome dūmų gatvės vaizdą, kurią važiuoja traukinys keleivinis ir, na, tai yra vienas pirmų keleivinių traukinių apskritai patekusių į tą fabriko teritoriją. Ir tokiu būdu galima keli šimtų žmonių tiesiog iš Vilniaus pervežti. Labai ekologiškai. Be jokio, būtent išnaudoja darnaus judumo principus, be jokio automobilių parkavimo, nes jisai tiesiog nereikalingas, nes beveik visi renginio dalyviai gali atvykti į renginį traukinį. Na ir čia vyko jau pirmas toks kaip ir svarbiausias ir kol kas svarbiausias ir ryškiausias renginys, tai yra mados infekcija. Ir būtent šio renginio metu buvo visos įmanomos erdvės panaudotos, na, šiam renginiui ir, na, aš manau, kad tikrai šios erdvės nustebino ir vilniečius, ir taip pat ir naują vilniečius iš tikrųjų, nes
nes ir mažai kas ir iš vietinių gyventojų tikrai buvęs šioje erdvėje ir mes tikimės, kad šie erdvėje, na, po karantino atsigaus ir vėl, na, veiks pilnų pajėgumų, iš tikrųjų. Nes, bet aišku, mes tikime, kad Bravoras veikia, tai čia greičiausiai tikrai taip ir yra. Taip, Bravoras veikia. Bravoras veikia ir, na, laukia alų eksportuoja ir į Vokietiją. Ja, ir laukia gerų laikų. Na, dabar pereinam prie kito objekto, tai yra prie tarpukario statyto metalinio tilto. Per Vilnelę. Nes mes toliau kelsimės per Vilnelę link Rokantiškių piliavietės. Tai šis tiltas yra įdomus tuom, kad jisai buvo pastatytas tarpukariu. Šiaip tai yra Žaliakalnio šiaurės gatvės jungtis, kuri buvo pastatyta tarpukariu ir tai buvo naudojama kaip Naujosios Vilnios aplinkelis. Tai, na, labai yra įdomu tai, kad praktiškai gaunasi, kad tai buvo kaip ir pakraštys Naujosios Vilnios, tai yra Naujosios Vilnios pradžia, dalgių fabriko teritorija, bet ir pakraštys, nes prie pat buvo pastatytas aplinkelis, pastatytas tiltas ir tilto analogas yra Maužice tiltas Lenkijoje, taip pat Kasbėjų tiltas per Vokę Vilniuje ir tiltas Neminčinėje per Nerį. Tik ten santvarų daugiau. Taip, ten yra daugiau santvarų. Aišku, šis tiltas yra vieno tarpo atramio, o jo pat prototipo suprojektavo žymus visame pasaulyje Lenkų architektas inžinierius Stefan Brila. Ir, aišku, tas tiltas skiriasi tuom, kad, na, šitas yra, mūsų Naujosios Vilnios tiltas yra paprastesnis, jis yra knieditas, bet Lenkijoje pastatytas tiltas buvo visiškai be kniedžių, tai yra jau buvo suvirintos visiškai konstrukcijos, nebebuvo naudojamos kniedės. Na, čia mes galim pasigirti, kad kniedės mes turim tokias pačias kaip Eifelio bokštas, čia yra Eifelio sugalvota technologija, būtent knėdyti metalo konstrukcijas. Tai va čia, gal Eifelis rankų nepridėjo, bet jo know-how buvo pritaikytas, statant Naujos Vilnios tiltą. Jo, iš tikrųjų, tas vat, vaizdas mes matome, jisai mažai pasikeitęs. Įdomu tai, kad buvo iš karto suprojektuotas tiltas su gan siaurų tokiu šaliga, tai vat, mes matome žmonės čia vos telpa, tai jisai maždaug toks ir išliko iki šių laikų, nes tiltas labai siauras ir aišku, gal jau tokių šiuolaikinių parametrų neatitinka, sunkias svoris transportas nelabai gali per jį pravažiuoti ir gatvė dėl to šiaip yra pakankamai rami ir ją galima praeiti, pasivaikščioti toliau link Rokantiškių piliavietės. Mes dar matome vieną vaizdą taip, iš viršaus. Taip, kaip atrodo dabar. Matome Vilnios upę, kuri yra tokia šiek tiek, matosi, kad tiltas yra šiek tiek platesnis negu kad mūsų upė. Na ir toliau mes judame prie labai įdomaus objekto ir architektūrinių požiūrių, ir archeologinių, ir gamtinių požiūrių, ir istorinių. Ir istorinių požiūrių, taip. Praktiškai tai irgi istorinė legendinė vieta, kurią mes galim sieti su legendiniu kunigaikščiu Alšiu, Alšienus, kuris įkūrė, ar ne, buvo Gedimino bendražygis. Na, va, matome Rokantiškių piliavietės piliakalnį, nemaišykime su Rokantiškių Strelčiukų piliakalniu. Ir yra Bukovso metrikoje parašyta perėjo Alšys upę ir pastatė miestą ir pavadino jį savo vardu. O tada buvo 1280 metai. Tai va, Alšienus, Holšanai, baltarusiškai, ar ne, įkūrė kunigaikštis Alšis, kuris palikuonis, ten sakysim, vieni iš kitų, pereidami palikuonis į palikuonis, ten ir jų palikuonis ir su Gediminu susituokė, ir su Mindaugu, ir su Vytautu, ir su Jogaila. Na ir garsiausia Alšienų, sakysim, giminės atstovė, tai yra Sofija Alšiniškė. Ketvirtoji Jogailos žmona, kuri pagimdė Kazimierą, Vladislovą ir Kazimierą, kurie pradėjo Jogailaičių dinastiją. Taigi mes galim sakyti, kad nuo šito piliakalnio, nuo Rokantiškių piliavietės, ar ne, galbūt Sofija Alšiniškė ir lankėsi toje pilyje, galbūt ir ne, nėra jokių įrodymų, tačiau kad jinai kilusi iš Alšienų giminės ir kad jinai pradėjo Jogailaičių giminę, kuri valdė pusę Europos po 150 metų. Taigi mes galim sakyti, kad iš Naujo Vilnia Europos centras, kodėl aišku, gine. Čia yra labai graži legenda, nes iš tikrųjų, jeigu žiūrėti į faktus, tai yra archeologinius tyrimus, tai buvo atkasti tik 16-17 amžiaus. Tai ten jau buvo, tai čia nes... pilinė...
Taip, bet... Greičiausiai, gal jeigu ir buvo kažkokia pilis, tai buvo medinė, bet taip, nebuvo taip, taip. Rastų. Ir, nu, o nes... jau paskui, sakysim, jau pats Povilas Alšėniškis, ar ne, tas žemės jau Povilas Alšėniškis, 1485 metai gimimo, 55 metų mirties, kadangi jisai buvo vyskupas, kadangi jisai buvo, nu, sakysim, oficialių vaikų negalėjo turėti, ar ne, ir buvo paskutinis Alšėnų tos atšakos atstovas, tai jisai savo šitą pilį 1555 metais mirdamas užrašė Bonai Sforcai. Taigi Bona Sforca, tada jau galima sakyti, kad jinai galbūt tą medinę Alšėnų pilį perstatė jau į mūrinę, kadangi tai yra sutampa laikotarpis, 16 amžius, ar ne. Bonai Sforcai mirus, pilis perėjo Žygimanto Augusto valdžion, tada Žygimanto Augustui numirus, tada ir Steponas Batoras, tada perėjo vėlgi valdė po to, man atrodo, ar ne Sapiegos. Pacai. Ir tada pacai, kada jau Vladislovas Vaza su savo žmona, prancūzė, atvyko į Vilnių pristatyti Vilniaus visuomenį savo ponę Gonzagą. Jie lankėsi, Vladislovas Vaza lankėsi šitoje pilyje ir ten yra išlikę irgi vilniečių jezuitų pasveikinimai, odės ir visokia... poezija skirta būtent karalieniai, kuri kaip lelyje pražydo tarp Vilniaus ir Lietuvos laukų. Aš tai vat, gal pabrėžiau turbūt būtent Bonos Sforcos asmenybę karalienės, nes būtent jos dėka iškilo rezidencinė mūrinė pilis, nes jeigu kitol buvo kalba apie tas pilis, tai visa tai buvo tokios kaip gynybinės pilis. Taip. Jeigu ir stovėjo kažkokia medinė pilis, nes mūro daugiau jokio ten senesnio nebuvo aptikta, tai aš manau, kad iš tikrųjų tai buvo, na, jau tas toks virsmas ir buvo pastatyta rezidencinė pilis, tai vat Bona Sforca kilusi iš Italijos, Bario regiono, Apulijos regiono, na, jinai kaip ir tą vietą tai pritaikė gyvenimui tiesiog, nes tai buvo pritaikyta ir gyvenimui, ir rezidencijom, bet iš tikrųjų ta istorija buvo, na, ganėtinai trumpa, praktiškai, nuo 16 amžiaus iki 17, tai ir tai, kad 17 vidurio, tai 150 metų. Didžiojo tvano, tai 1655 metai, kada Zolotarenkos kazokai puola Vilnių, Aleksejaus Michailovičiaus Petro I tėvo, sakysim, laiku nusulaužoma yra taikos, amžinosios taikos sutartis tarp Maskvos kunigaikštystės ir Lietuvos kunigaikštystės ir Zolotarenkos kazokai įsiveržė. Aišku, Alšėnų pilis, Rokantiškių pilis yra labiausiai į rytus nuo Vilniaus, jinai turi atremti patį pirmąjį smūgį ir jinai sugriaunama praktiškai iki pamatų. Taip, ir tiesiog rugpjūčio 7 dieną jau kaip ir nebeliko šios pilies, liko tik griuvėsiai ir mes matom archeologinių tyrimų metu darytas, na, tokia kaip ir schema, žemėlapį, planą, tai mes čia matome ir kiemą, sargybinę, arsenalą, pilies rūmus, matome, kad rūmai buvo, na, pakankamai nedideli, tai buvo maždaug 2 aukštų pastatas, na ir maždaug kaip turiškai galėjo atrodyti ta pilis, nes iš tikrųjų 2 bokštai tikrai buvo, kurie buvo prie pat pilies, na, rūmų būtent rezidencijos, šiaurinės pusės, o pietiniai bokštai yra menami, nes jie archeologinių tyrimų metu tiesiog nebuvo aptikti. Tai aišku, pilis buvo atkasta, čia mes matome dabar jau užkonservuotą vaizdą pilies, na, bet mūrai maždaug 2009-2008 metais, kai buvo kasinėjami, jie buvo atkasti ir, na, mes matome tokį pakankamai didelį... Renesansinį mūrą. Mastelį pakankamai didelį ir vat, būtent įdomu, kad tai buvo renesanso stiliaus. Tai būtent Bona Sforca. Pilies, nes renesanso pastatų čia dar matosi Kazimiero bažnyčia, mažytė pakankamai toli. Vat, bet mes labai nedaug renesanso apskritai tokių išlikusių pastatų turime. Na ir pereinam toliau, šiaip maršrutas toliau direktų surekonstruota, suremontuota neseniai ir pritaikyta pagaliau vaikščioti pėstiesiems arba važiuoti dviračiams Vatoro gatve iki Kučkuriškio popieriaus fabriko. Ir Kučkuriškio popieriaus fabrikas, na, laikomas seniausių fabrikų Lietuvoje. O kodėl jis būtent laikomas seniausių fabrikų? Įkurtas Lenkų magnato, dvarininko, tekstilės popieriaus terpentino magnato Puslovskio, Vojcecho Puslovskio, kuris gyveno 1762-1833
Jisai turėjo paveldėtą ar nusipirktą būtent tą Kučkuriškių dvarą, kurį rekonstravo į pirmąjį popieriaus fabriką. Nusipirko irgi įrangą, vakarų Europoje nusipirko įrangą. Ir 1823 metais buvo pastatyta ta būtent per Vilnelę Rokantiškių užtvanką, nuo kurios mes pradėjome mūsų kelionę. Ir pirmajam tam popieriaus fabrike iš pradžių popierius buvo gaminamas iš skudurų, paskui iš šiaudų celiuliozės, tik tai tada jau perėjo pagal savo viską, pagal technologijas perėjo gaminti iš medienos. Savo, aišku, didžiusius pinigus Vojtekas Puslovskis susikrovė iš alkoholio prekybos, iš kogi daugiau galima daryti geriausius pinigus, bet jisai buvo labai, labai, labai didelis katalikas, labai tikintis žmogus ir kiekvieną kartą geram verslui pavykus, geram, sakysim, gerai pasisekusiam bizniui, jisai važiuodavo į aušros vartus, melsdavosi, bet tik tai matydavo, kad jam besimeldžiant irgi pirštai pradeda kažką judėti ir skaičiuoti, reiškia, netgi maldos metu. Jisai grįždavo atgal, sakysim, prie savo verslo reikalų, tačiau jisai buvo, nu, magnatas, jisai iš tikrųjų aukodavo labai didelis pinigų sumas labdarai. Tik tai norėčiau irgi dar keletą skaičių paminėti, kad nuo 1839 metų, jau mirus, aišku, pačiam Puslovskiui, paveldėjo jo paveldėtojai, buvo gaminama daugiau kaip 400 kg popieriaus per dieną. Ir dar papildysiu, kad tada vadovavo jau fabrikui vokietis Langenbachas. Jau buvo pasamdytas kaip inžinierius, kaip menedžeris. Jo, taip. Ir būtent 1844 metais, tada, kai buvo įsigyta angliška popieriaus gamybo mašina, tada ir tapo būtent pirmojo popieriaus fabriku, nes iki tol manufaktūra tai buvo, kai dalinai yra ir mašininis darbas. Gyvenama jo, ir rankinis. Baudžiauninkai dirbo, pirmieji darbininkai Puslovskio ir buvo būtent jo baudžiauninkai iš Kučkuriškių dvaro. Ir yra ir išlikusių ir pastatų medinių, ir mūrinių irgi pastatų yra išlikusių būtent gyvenamųjų namų, bet būtent ta mašina pilnai virto tą būtent manufaktūrą, virto fabriku, nes tiesiog tai yra toks kaip ir pagrindinis skirtumas nuo fabriko ir fabriko ir manufaktūros. Tai, na, tai buvo labai nedidelis fabrikėlis pradžioje 1844, nes ir apskritai 1844 metai, tai praktiškai, na, jokios pramonės nebuvo Lietuvoje. Popieriaus ten nelabai ką reikėjo. Tarsime, tik popieriaus ir, na, mes čia matome dabar nuotraukoje klasicizmo laikotarpio pastatas pramoninės, tai gal architektūrinė vertė jisai turi tuom, kad tai tiesiog, ko gero, bene vienintelis klasicistinis gamyklos pastatas iš tikrųjų, nes klasicizmo stiliaus architektūra dar gyvavo 19 amžiaus, pačioje pradžioje jau toks vėlyvasis klasicizmas, o paskui atsirado istorizmo architektūros išplytų būtent, o mes matome ir tokį, na, kaip ir akmenį, kuris žymi, kad 1823 metais buvo čia fabrikas įsteigtas, vėlgi fabrike labai daug datų yra, tai, pavyzdžiui, 1899 yra skaičiai ant kamino, tai jau matome jau tokį istorizmo laikotarpį pereitą, dėl to jisai ir yra tas kaminas iš plytų stiliaus. Na, o dabar teritorija, tiesą pasakius, yra pakankamai apleista. Žalinta gabalais. Bet ir jinai yra uždara ir dėl to labai sudėtinga patekti ir praktiškai tik tokiu audio pokalbio metu ir skaidrių demonstravimo metu galima pamatyti, kaipgi atrodo ta teritorija ir, na, apskritai, tų fragmentų yra labai nedaug likusio, bet visi įmanomi išlikę fragmentai, jie yra įrašyti į kultūros paveldo registrą ir teritorija yra saugoma. Na, o čia mes matome Puslovskio toliau dvarvietę. Tai, kaip atrodė pas Puslovskis? Jo, nes tai buvo vienas turtingiausių jau rasta. Dikas verslininkas, fabrikantas, alkoholio magnatas, kaip sakėm, vat, ir žvaigždė. Va čia yra būtent dvarelis. Ir aišku, tai buvo administracinis pastatas būtent fabriko, bet šiaip galima spėti, nu, bet čia vėlgi yra toks kaip ir spėjimas, kad gal tai buvo ir tas dvarelis iš tikrųjų. Vienas iš jo dvarelio, nes jisai turtingas buvo, ne vienas. Ir čia matome tokį klasicizmo, nes yra klasikinės kolonas, yra portik, frontonas, portikas, karnizai, matome taip pat ir akmenų motyvą. Tai šitas akmenų motyvas, tai jau vadinamas romantizmo stilistika, čia jau toks, nu, visiškai vėlyvasis klasicizmas.
Na ir šalia, kas mums visai įdomu, apskritai, kad Naujoji Vilniuje vystosi, Naujoji Vilniuje tiesiog vystosi labai greitai, į tam tikras teritorijas. Ir tiesiog yra žvalgomas, verslas žvalgos po tas teritorijos ir net ir nebijo kultūros paveldo, na, kad yra saugomos teritorijos ir konsolus buvo padaręs uždarą konkursą architektų, kurie, na, patikė skirtingus darbus, tai mes čia tiesiog parodėm keletą iš vaizdų, kurie viešai prieinami konsolus puslapyje ir kol kas kažkokių konkrečių mes planų nežinome, bet tiesiog tikimės, kad teritorija vystysis ir mums apskritai, nu, kaip ir patiko idėja su apžvalgos bokštu, su tokiu kaip ir rokantiškių užtrankos pažinimo taku. Vėlgi tos pačios gulbės, kur mes pradėjome iš tikrųjų ekskursiją nuo gulbių nuotraukų, tai mes tą ekskursiją ir baigsime. Ir norime padėkoti, kad tiem klausytojam, kurie, aišku, išliko iki pabaigos tos ekskursijos. Na ir taip pat norime priminti, kad buvo jau viena ekskursija buvo patalpinta Facebook'o paskyroje ir ta ekskursija vadinasi Pramonės istorijos. Ir kas nespėjo jos peržiūrėti, irgi patariam pažiūrėti. Ir taip pat noriu padėkoti ekskursijos mūsų irgi gidei Rasai. Ir Maksimui, architektui, sumanytojai. Mūsų idėjų generatoriai. Jo, ir na, tai yra vėlgi projekto naujosios Indinės interneto vardai dalis. Tai laukite dar naujienų ir bus dar ir pristatymas mūsų visiškai naujo projekto internetinio. Tai ką, ačiū uždėmesi. Laukiame jūsų gyvai ir linkime kuo geriausių, kuo pačių sveikiausių 2021 metų. Taip, bet su artėjančiais naujais.